begalė nuotykių ir išbandymų laukia šešių motociklininkų neįprasta ekspedicija. Užsimojusiu paminėti Lietuvos vardo tūkstantmetį. Su pirmaisiais išbandymais motociklininkai susidūrė jau pirmosios treniruotės metu. Kaip pervažiavau tą tiltelį, galvojau, kad viskas jau pasibaigė sėkmingai ir neapskaičiavau atstumą ir užsikabinau už žiedą motociklą. Žiedo motociklas nukrito, o man jau baisu buvo pasižiūrėti į savo dėžę. Nu, nusivertėm iškoti. Nu, taip neramu, nes pas algi tai padirėjo visas dėžės. Ar nepavedė technika bandomosios kelionės metu? Ir kas laukia šių drąsių lietuvių, kurie užsimoja įveikti beveik 10 tūkstančių kilometrų bekelę, sunkiai įveikiamais keliais, sužinosite netrukus. Ekspedicija aplink Juodąją jūrą skiriama Lietuvos vardo tūkstantmečiui paminėti.